Lietuvoje plinta narkotikų epidemija. Jaunimas rūko viską iš eilės. Veipai, narkotikai, veipai su narkotikais. Ekspertai gūščiojo pečiais. Vartojimas mokyklose nekontroliuojamas. Mokiniai slepia narkotikus kreidoje, o kai kurie mokytojai dėl mažų atlyginimų papildomai prie algos prisiduria pardavinėdami narkotikus. Narkotikų priklausomybė prasideda nuo žolės. Marihuanos, arba kitaip jaunimo tarpe vadinamosios žolytės, galima įsigyti tiesiog gatvėje. Todėl mes paklausime atsitiktinius praeivius, ką jie mano apie lengvuosius narkotikus ir konkrečiai apie gandžią basą. Labai blogai, manau. I think it's not good and it's not for people. Žinot, jeigu profesionaliai jums apie šitą kalbėti, tai čia visą dieną reikia kalbėti. Bet bendrai, tai čia nuodai. Jūs rūkote žolytę? Ne, nerūkau. Ar pažįstate žmonių, kurie rūkytų žolytę? Dalinai čia mano profesija. Kaip? Dalinai čia mano profesija. Taip, pažįstu. Kurių gyvenimai sugriuvo visiškai. Mes čia atliekame tokį tyrimą apie lengvų narkotinių medžiagų vartojimą. Jūs apie alkoholį geriau padarykit tyrimą, gerai? Narkotikas numeris vienas, pirma vieta. O jūs alkoholio nevartojate? Vartoju. Jūs darot, palakit, tyrimą apie mane konkrečiai, ar jūs darot tyrimą bendrai? Ar jūs rūkote žolytę? Rūkau, o ką? Turėjau kažkada. Tai paragauti, kas tai yra, kad paskui galėčiau su šitą dirbti. Kodėl aš kart rūkau? Tai nerūkote. Žiūrėkit, tarkim, jūs esate šuo, jūs namie, taip? Ir jūs iškišat galvą pro langą, namuose būnant, ir techniškai jūs esate kur? Namie ar lauke? Pati niekada nesate bandžiusi žolyti? Niekada. Esate visiškai prieš? Taip, visiškai prieš. Ar sutinkate, kad žolytė kenkia smegenims? Ne, žolytė jinai nieko blogo nedaro. Žolytė yra, jinai pati žolytė, jinai, nu, gerai rašė ten knygui tas, kaip, kad tipo žolytė, supranti, jinai pati, jinai tokia, nėra, kad kažką... Ką palinkėtumėte žmonėms, kurie rūko žolytę? Kad jie įsigydytų nuo tos bjaurasties, sakykim. Nes čia yra tragiškas dalykas. Nu, pati žolytė jinai ką, jinai žolytė jinai... Prie ko jinai, tipo, jinai iš vis ne prie ko yra, tipo, žinai, žolytė. Nu, jinai, ką, ta prasme, nu, kaip pažiūrėsi, jeigu tu nori, tai žolytė, jinai gali būt visaip, tipo. Ar sutiktumėte su mumis praleisti dieną ir mes jūs stebėtume? Taip, bet aš nerekomenduočiau jums su manim ilgiau užsibūt. Sveiki, tai yra mano sėkmės istorija, kaip man pavyko ištrūkti iš žalingos priklausomybės. Pirmą kartą Olegas marihuaną pavartojo, kai jam buvo 15 metų. Tuo metu jo tėtis dirbo šokolado fabrike ir namie buvo daug folijos. Olegas žaidė su folija ir vieną kartą atsitiktinai pasipainiojo hašišas. Po 4 metų, kai aš studijavau universitete, mes su kursiokais laimėjom biologijos olimpiadą ir aš antrą kartą parūkėjau žolytės. Yra senai įrodyta, kad daugybė tyrimų yra padaryta, kad žolytė gydo vėžį. O jūs sergat vėžį? Aš ne, bet
Bet gerai, o kas gali garantuoti, kad jeigu aš mesiu rūkyti, kad aš nesusirgsiu? Keturi dva! Man biški gėda apie tai pasakoti, bet yra kaip yra. Po kelių metų aš baigiau magistratūrą ir buvo vakarėlis. Ir po jo man liko kažkur ketvirtadalis gramo žalės. Ir aš nusprendžiau išeiti lauką parūkyti. Matėjai 17 troleibusas. 437 minus 17. 4. Ir tą dieną man išgelbėjo gyvenimą. Olegas išėjo į lauką ir jį šturmavo 7 pareigūnai. Jam lūžo ranka. Teismas skyrė jam 7 metus kalėjimo už ketvirtį žolės. Kalėjimas. Žinot, kalėjimą aš gavau. Tikras žinias apie gyvenimą. Aš sužinau kalėjimą paniatkės. Aš išsigydžiau nuo tuberkuliozės, kurią aišku gavau kalėjime, bet aš gavau imunitetą. Nu ir aišku, pažintis. Oi, tai kai aš mečiau rūkyti žolytę, mano gyvenimas koordinaliai pasikeitė. Na, aš dabar gerai miegu, aš skaniai sveikai maitinuosi, aš sportuoju, aš matau, aš veidrodį pasižiūriu, aš matau, kad mano veido oda tapo lygesnė, šviesesnė. Na, prasme, vien plius, aš galėčiau vardinti ir vardinti. O kiek laiko jūs jau nerūkote žolytės? Tuoj, šiandien vat, yra lygiai 2 dienos. Olegas sėkmingai išėjo iš kalėjimo po 5 metų ir panašu, kad prie žolytės jis daugiau niekada negrįš. Ir jei mane žiūri jaunimas, aš noriu jums tiesiog nuo savęs pasakyti, kad žolytė niekad daugiau. Yra paprastesnių ir geresnių būdų, kaip galima atsipalaiduoti. Mano atveju kalėjime aš atradau heroiną. 3G! 3 gramai po kiek? Ką? Parūko? Ejau, gal varam į kiemą parūkyti? Davai. Gal varam kur nors kitur? Kur? Nu, kur nors ant vaizduškis, kad vaizdas būtų. Aš noriu paranojant, bet mes ant kalno, ne? Jo, ant kalno. Kur žmogus labiausiai matosi ant kalno? Sik, aš nenoriu paranojant, bet man nėra taip, kad brome labai įtartina. Jo. Jo, varam kitur. Davai, varam kitur. Nu, rūkom. Nenoriu paranojinti, bet iš mašinos mūsų eis dūmai ir visi supras. Tai gerai, atrodys, nežinau, kad dūmų mašina veža mašiną. Mašinoj veža mašiną, čia nesąmonė. Kročia, davai varam namo, parūkom ir nesiparinam. Blema, aš nenoriu paranojinti, bet man atrodo, kad mes jau čia buvom ir mums kažkas netiko. Kitokių būdų rasti, kaip save ir pradžiuginti, ir atsipalaiduoti. Sportas, filmai geri. Vienu žodžiu, linkiu sėkmės ir gražaus gyvenimo be narkotikų ir be visokių svaiginančių tų daiktų. Viso gero.